yra 10 teorinių pasakojimo aspektų. Pirmas – pasakojimo patikimumas. Tai reiškia turinio kokybę ir pasakotojo patikimumą. Antras – pasakojimo stiliaus atpažįstamumas. Tai yra vartotojo gebėjimas atpažinti pasakojimo autorių, rašytojo ranką, režisierių, scenaristą, prodiuserį ar savitumą. Trečias – žinojimas, kurio autorius naudojasi įgyvendindamas turinį. Autorius turi mokėti kalbėti su skaitytoju ir sužalinti jo vaizduotę taip, kad jis atpažintų save pasakojime, įsimintų, įsijaustų. Ketvirtas – turinio, jo traktavimo būdo ir perteikiamų reikšmių paprastumas. Kuo prasmė paprastesnė, tuo ji bus suprantamesnė. Paprastumas yra svarbiau nei sudėtinga komunikacija ir reiškia esminį ir konceptualiai mažiau struktūruotą turinį. Penktas – įsitraukimas ir empatija. Kuo didesnis vartotojo emocinis įsitraukimas, tuo labiau norisi pažinti. Šeštas – perduodamos žinutės aiškinamumas arba galimybė paskatinti vartotojus daugiau interpretuoti. Septintas – identifikavimas. Tai yra puikia galimybė vartotoje susitapatinti bent su vienu iš veikėjų. Aštuntas – dramaturgija. Tai istorijos pasakojimo ritmas. Skaitytojas turi įsitraukti pasakojimą nenuobodžiaudamas ir nesiblaškydamas. Istorijos eigoje turi būti vingių, aktualių momentų, sunkumų, netikėtumų, atomazgų ir patoso. Devintas – istorijos patikimumas. Autorius turi pateisinti lūkesčius ir išlaikyti nuoseklumą pasirinkdamas turinį ir stilių. Patikimumas nėra mokėjimo įtikinti sinonimas. Iš tikrųjų, jis turi būti užtikrintas net ir pačiose vaizdingiausiose istorijose. Patikimumas gerbia pasakojamo pasaulio taisyklės, kurias autorius pasirenka kurti nuo istorijos pradžios iki pabaigos. Dešimtas – pasitikėjimas. Tai sunkiausiai įgyvendinamas elementas ir parodo autoriaus gebėjimą sukurti teisingą naratyvinį elgesį. Jei autorius vadovaujasi ankstesniais 9 išvardintais punktais, gali būti, kad skaitytojas pasitikės juo ir pasirinks kitą autoriaus istoriją.